galima sakyti, kad viena kelionės dalių jau baigėsi su Varšuvoje po 9 valandų kelionės autobusu. Tai liko dabar antras trečdalis, tai yra iš Varšuvos atsidurti Romoje. O po to jau galima sakyti tik formalumai, kuomet iš Romos reikės atsidurti Tokijoje. Tai liko kiek daugiau nei 6 valandos iki skrydžio, dar turiu laiko pavalgyti, turiu laiko pasidaryti čekiną ir turiu laiko nukeliauti į oro uostą. Viskas labai greitai, labai paprastai. Važiuoju. Stoties rajonas nelabai skiriasi nuo to, kuris yra Vilniuje. Daug bariukų, daug užkandinių, daug vietinės floros ir faunos, daug tų taksiorų, kurie su pilvu ir pederastikė vaikšto, kažką kontroliuoja, kažką žiūri. Ir tai vyksta stoties gyvenimas. Bet jau labai greitai po kelių dienų aš grįžinėsiu atgal ir eisiu į priešingą pusę tam, kad patekčiau į traukinį. Spėjau, kad Hebra naktinėjo ir jau nuo vakaro laukia naktinio skrydžio. Man irgi dabar reikia įsitaisyti kažkur patogiai keliom valandom. Ir tada keliauti į išvykimą. Baigėsi laukimo valandos. Reikia varyti čekiną. Tiksliau reikia varyti per security checką ir žiūrėti kokie vartai ir laukti lėktuvą. English? Jūsų 29 vartai. Jie kažkur ten. Viskas sėkmingai perėta. Liko tik tai sulaukti skrydžio. Tai belieka sulaukti savo skrydžio. Lenkų kaip visada visur vėluoja. Tai iš mano vartų jau mačiau, kad kemenu čia vėlavo išskristi lotas. Tai tikiuosi, kad vizuo bus viskas gerai. Anyway, gali vėluoti visą parą beveik. Aš iš Romos skrendu į Tokio tik tai rytoj per pietus, tai jeigu ką gali vėluoti, labai tik tai geriau. Kai lauki vienas prie vartų ir liko 5 minučių iki skrydžio, reikia sugalvoti, suprasti, kad kažkas negerai. O tas negerai, kad pakeitė vartus. Ir man reikia būti dabar ten. Uostas baigia ištuštėti, apie 2 valandą šiuo metu čia yra Romoje. Tai liko kiek daugiau nei 12 valandų palaukti iki rytojaus skrydžio. Per pietus iškeliauju į Maskvą, o iš ten po 1.5 valandos bus skrydis į Tokiją. Kodėl čia taip klaidžiai pradėjau Vilnius, Varšuva, Romą ir tik tada kelionė į Tokiją? Labai paprasta, tiesiog ieškojau, kaip čia būtų galima rasti pigiausią ir patogiausią variantą, kad atsidurčiau Tokiją. Tai man iš Romos į Tokiją ir atgal į Romą kainavo 308 €. Tai reikėjo paskaičiuoti, kiek kainuotų iki čia su viskuo. Tai prisidės dar gal 70 € ir tai gavosi gal šiam 7 ar 8 € pigiau nei buvo artimesnė kelionė, tai yra iš Varšuvos arba iš
Berlyno. Tai viską taip susidėjęs ir dar iš pradžių pagalvojęs, kad galbūt atsidursiu, nukeliausiu į Romą ir ten šiek tiek pasivaikščiosiu, bet neturėjau jėgų šiandieną išeiti iš oro uosto ir pavaikščioti po Romą. Nežinau, kad ten po 2-3 valandų aš tikrai būsiu dar labiau pavargęs ir tada tikrai būsiu piktas ir nieko nenorėsiu, tik tai nieko, dėl to nusprendžiau čia pasidėti, dirbti tuos dalykus, kuriuos turėčiau daryti namuose. Tai internetas yra, elektra yra, kompą galiu pasiimti, viską daryti, tai jokio nepatogumo. Tik tai kėdės baisi nepatogios čia ir ilgesniam sėdėjimui pavargsti reikia ir pasivaikščioti. Rytoj jau bus viskas gerai. Rytoj galėsiu pamiegoti lėktuvę, jei ne pirmam skrydyje, tai antram, kuris truks apie 8-9 valandas. Tai turėčiau nusileisti Tokijoje palsėjęs ir tada galėsiu iš karto daryti savo lygus. Tokia buvo pirmoji diena, viskas ok, esu laimingas, pasidariau daug darbų, belieka sulaukti rytojaus. Laukiam.